Nu ką, labas rytas, rūkas aplinkui. Va, laukuose irgi matosi rūkas. Dviratis guli. Viskas good. Bet nepavyko atsikelti 6. Atsikėliau 8. Tai va dabar susimontuosiu, pavalgysiu, iškrutėsiu. Spidometrą palikau užmigusi, 83% baterijos dabar yra, tai per 5 valandas minimo, ką aš vakar padariau, ir per visą naktį išjungta, nu, užslypinta, išsikrovė 17%, tai neblogai, vadinasi neblogai tikrai laiko aparačiukas. Viskas, vlogas sumontuotas, keliu dabar, turim pusryčius, turim dar pusryčių, va, bandelę nusipirkau. Šiandien ką dar testuoju, naujas produktas iš Armir civiliams, Ledermanas, pigesnis variantas negu ta, kurį gabinausi į Dunojų. Bet funkcijų kiekis beveik tas pats. Kas man patinka, ką aš dažniausiai panaudoju, tai būna atsuktuvas. Abi dvi galvutės. Tai visai parankus dalykas būna, kai reikia kažką pasiveržti ar dar. Ar pasikonstruot, bet... Man dabar užteks ir peilio batonai. Tiesa, su peiliais ir palapiniai, žinokit, atsargiai būkit, nes paskui, va, bus taip, kaip mano palapiniai, va. Kažkaip su peiliuku netyčia brūkšt, iš abiejų pusių priklievau juodos izoliacijos ir viskas. Nes kaip tik tyčia buvo labai daug uodų ir per tą skilutę pradėjo skrist uodai. Na ir šiaip ta visa turistinė įranga, tai nu jinai jautri yra. Čia viskas, ta medžiagytė jautri, miegmaišis irgi, tai su aštriais dalykais reik pakankamai atsargiai, nes paskui nudegsit ir reikės siūti ir kitaip tvarkyti. Ir tau taip sausai nesusipakuosiu visko, kaip žada lietutį visą dieną nuo ryto, tai jau reikės labiau pasiskubinti. Viskas, ir tai čia biškį užgaišau, jau po 11, nu, pusė 12, traukiam link Ignalinos. We'll be right back.
va, liaušiai visai pasipuošia. Nu, super. Mažas miestelis, bet va, vis kažkas. O kai minėjau apie vakar tas visas smulkmenas, atrodo, va, ir smulkmenėlė, kurią reiks susitvarkyti. Užsidėjau savo kodlokinį dėkliuką telefono. Va, nuimsiu, nelengva su vienu ranką jį. Užsimečiau ir matot, kaip dabar atšokinėja stiklas apsauginis, nes per mikro milimetrą stikliukas uždėtas labiau į dešinę, o čia mikro milimetras yra vietos, tai čia nekabina, o čia kabina ir viskas. Plėšia visą apsauginį stiklą ir čia jau paspausti sunkiau. Tai jau tokie niuansai, kur nu, reikia išsiaiškinti ir susitvarkyti. Savaitį tai baika tokia problema būtų, bet ilgai kelioniai tai jau nu, nepatogumas. Tai va, tokie dalykėliai išlenda, kai jau pradedi minti ir naudoti įrangą dviračiui, nes kitas buvo prieš tai dėklas, tai viskas ok. Šitas kietesnis, standesnis, milimetrovkė ir kabina. Dar tik po pirmos, o jau atrodo, kad temsta. Plemočki, nesinori, bet turbūt ir šiandien pasieksiu Ignaliną, vėl su tamsa važiuosiu, ta prasme. Na čia kitaip nebus, čia kaip Skandinavijos kelioniai. Nori toliau nuvažiuot, jau važiuoju tamsoj. Nes ką, dienas trumpos. Anksti labai išvykti irgi negali, turiu vlogą sumontuoti, sufilmuot kažką, tai visur laikas gaištasi. Nu nieko, kaip nors. Va, 30 laikom, panašiai. Kažkas galvodavo, kad aš kažkokį laikiklį turiu kamerai, ta prasme, ir aš viską, ką čia nais filmuoju, tai ant laikiklio. Ne, mano laikiklis tai mano kairė ranka dažniausiai, dešinė valdo vairą. Ir pas mane tiesus vairas todėl, kad pagrindinė priežastis buvo būtent filmavimas. Kai viską filmuoji vieną ranką, ir jeigu turi drobarą, tai norisi turėti ir kontrolę. Ta prasme, kai tai valdai, kartu turėti ir stabdį ir kontrolę. Ant drobaro tu neturi kontrolės, nes tavo ranka būtų taip. Ir kai taip reikia laikyti ranką ir valdyti ir pristabdyti, nu aš ant drobaro visiškai nesijaučiu saugiai. Todėl platus vairas. Na šitas yra gal truputį per platus, turbūt reikės man centimetrą du pasitrumpinti jį. Bet lygus vairas yra man kontrolė ir saugumas. Aš turiu kontrolę ir turiu stabdžius. Andro baro, jeigu taip laikyčiau, turėčiau tik kontrolę, bet be stabdžių. Tai toksai, nu, nelabai. Todėl kelioniai su filmavimu, taip kaip aš keliauju, man tik tais tiesus vairas. Nu, žirgelė. Prie trobelės. Kaip tu? Surištas tavo kojas. Matau. Palauk. Prr. Nu, nesikandžiau. Gerai tau, odų nėra, ne? Kailiukas tik auga. Ruošiesi žiemužiai. Gerai.
Neturiu aš tau nei morko, nei bolių, žinok. Sorry. Man reikia ant savo žirgo. Irgi prasijoda. Balnelis irgi formuojas. Čia bambino. Nu va, tai štai tokie tie molėtai. Nu, aišku, dangus neprideda žavesio, tas cepelininis, bet toks, atrodo, ne pats daugiausiai pramogų turintis miestas. Nu, čia turbūt molėtų pasididžiavimas, bet aš tuoj išvažiuoju iš jų ir traukiam toliau. Į rytus. Pusė penkių. Dar geras pusvalandukas. Ir šviesa baigsis. Pusė šešių jau bus. Visiškai tamsu. Tai be valandą laiko liko iki visiškos tamsos. Turiu 62 km. Na tai grubiai bus netoli 80 km, kada pasieksiu tamsą. Ir dar liks apie 20 papildomai tamsoj. Ir bus signalina. Bet va, kai kurie susitvarkė gražiai namučius. Žemės ūkių užsiemo, kiti tai labai pavargė, o kiti dar gražiau net su basinėliais, va, dekoracijom. Fainai. Baigėsi sausasis sezonas, pradėjo lyt. Jeigu tik taip, tai baiko. Gražus tas Labanoras. Žiauriai. Keliukas ledinis. Ežeriukai. Tik subinytė biškį dega. Kojas tai ok, bet... Užpakalis tai jaučiasi. Nu ką, pusė šešių. Beveik naktis. Nu, dar čiučiut galima mėlynumų įžiūrėti dangui. 80 km. Ir Labanoro giria. Šiaip gerai miško važiuot. Nes vėjo nėra, nėra vėjo ir dar žinot, kom gerai keliauti taip maždaug 6-8 laipsnių temperatūroje, nes nėra uodų, o dar geriau, nežinau ar geriau, bet gerai, kad gali pirkti bet kokius produktus ir žinai, kad nesuges, sūris neįsilydys, visi pieno produktai neprarūks, žodžiu, mėsos gabalas irgi neužpus, tenais jeigu važiuojant prie 25
O 6-8 laipsnį, tai čia mūsų šaldytuvo temperatūra. Dabar panašiai ir yra. Kažkas tokio. A ne, dabar 5 laipsniai, tai dar geriau. Bet normaliai. Nu ką, kaltinienai, pasižiūrėjau, Ignalinui nieko gero dabar labai nedirbs. Tai stabtelėjau tenais va vieda. Pasiėmiu porą dešrainių. Dabar sukaposiu, bus gerai. Beveik vakarienė. O rytoj ryte pasitengsiu anksčiau atsikelt, kad Ignaliną apsukti ratuką. Yeah. 102 kilometrai. Yeeha. Super. Dabar reikia nuspręst, ką čia daryti, Ignalinoj. Tuk tuk pizza. Nu, įsikūrus prie geležinkelio statyje. Radau vienintelę vietą, kuri dirba. Kiek mes priims. Šiaip reikia vlogą įsikelti. Vienu iššovau, nes arbatos neturėjo. Nu viskas. Ką jau, 8:30. Mačiau, čionais už nepilno kilometro yra miškelis su dviem ežeriukais. Tai ten ir bazuosios. Ignalina miega, nors dar irgi nėra vėlų. Tuo 9, va, palaukinis ežeriukas. Tai aš manau, prie jo ten rasiu kažkokį paplūdimėlį. Jei ne, tada prie to kito lėksiu. Aišku, būtų vasarėlė, ką? Įsimaudai žiūriukį ryte. Nusiplauni prakaitą. Dabar jau nėra tiek kaifo lysti. Tai bent taip apsiprausiu. Bet rytoj man ir lietus apiprausiu. Fainai čia apšviesta. Nu jo, čia turbūt jų pagrindiniai. Du ežeriukai. Dar kitojom galiai yra miesto tas paplūdimys. Nu, bet į miesto paltų gal jau taip naglai nelysiu. O šitie tokie biški. Ypatingai šiuo metu sezonu, tai nuo šalesni. Čia to turėčiau privažiuoti lieptą. Tikiuosi jis yra. Nebus vakarykštė istorija. Čia bebra darbas, bebra. O čia irgi kabina. Jo, čia irgi paplūdimėlis. Soliukas, viską. Smėliukas. Fainai. Ką žinau, galiu šiaip čia stot. Nemanau, kad čia kažkam kažkas rūpi. Nu, nors ir kaip mėgstu aš vandenį ir prie vandens statytis, bet šią naktį jau pradės lyti. Tai pagalvojau, kodėlgi negeriau virš pušies, virš dviejų pušų. Tai bent kažkiek man sulaikys drėgmės. Dabar toksai lengvas vėjukas, tai man ją truputį ir prapūs, pravėdins. Jau reik susitemti, nes jinai vis tiek, kaip vakar sakiau, aš jau joj pramiegojęs daugiau nei 300 naktų, tai jos impregnavimas jau silpnokas ir anksčiau, kaip pavyzdžiui, užtekdavo tiesiog pasistatyti ir lyja ir vanduo nubėga. Dabar, jeigu pasistatau per lietų ir neįtempiu šitų dviejų šonų ir priekio, nu žodžiu, jeigu neįsitempia stogas, tai truputį jau vanduo, o grinai per šitą sujungimą kartais pakapsi, bet tik kartais. Tai sąlyginai, kai kalbant, kokius krūvius turėjo šitą palapinę, čia kitam žmogui, kuris tik kartais pastovyklauja, tai čia kokiam 5 ar 10 gyvenimų.
kiek aš jau ją pranaudojau, tai sakykime, čia yra max. Jeigu dar ją impregnuočiau, tai iš viso būtų super, bet pasimsiu naują. Dar kol kas net keliavo. Na tai žodžiu, virš pušelių kraunuosi daiktus. Nu, koks šiandienos dienos rezultatas? 105.5. 6:35. Nu, nepersistengiau, bet užtenk. Prie šito spidometro prideda komplektą ant krūtinės. Gauni diržą ant krūtinės, užsidedi, susiriši su juo per turbūt bliutūfą, nežinau. Ir seka tavo pulsą, žodžiu, ritmą. Paskui dedasi kitas daviklis ant švaistiklių. Tai rodo, kaip tu kiek sukimo momentų padarai, kaip tavo kojos dirba intensyviai. Ir trečias daviklis dedasi ant stebulės. Priekinio rato į neklystų, rodo, kiek kartų dviračio ratas apsisuka aplink ašį. Žodžiu, čia tiek dalykų gali fiksuoti, bet nieko aš nejungiau, nes nu vis tiek, šitie visi dalykai irgi siurbia bateriją. O dabar aš kaip pavyzdys jau antra pilna diena jį naudoju pilnai ir gaunasi, kad baterijos liko 58%. Tai manau neblogi skaičiai, nes kaip pavyzdys mano praeiti spidometrai, tai jau taip po 2 dienų reikėdavo krauti. O čia dabar turbūt dar kokias 2 dienėles atlaikys. Nu, per 105 km, 785 metrų sukilimas. Nu, sakykime, Skandinavijos standartais, tai per tie kilometrų būtų apie kokie 1400. Nu, tai 2x daugiau. Nu, tipo tiek kalorijų, tiek litrų vandens turėjau išgerti. Nu, neprikolinkit. Nu, va. Ačiū, ačiū. Gavau medalį. Nu ir visas žemėlapiukas, kaip čia šiandien lakščiau. Nuo Ukmergės beveik. Čia Ukmergė. Jo. Ukmergė. Iki Ignalinos. Taip, taip. Nu, va, bendras elevationas vis tiek toksai kilimas. Blema, galvojau, čia mais per tas 5 dienas pavyks tikrai gerai pavažiuoti. Bet kai tai paskaičiuoji, jeigu nori grįžti tą pačią vietą, nu tai mano atveju namus, Kauną, nuo Kauno iki Kauno ir kažkokį ratuką, tai tas 5 dienos čia nėra daug, va. Po šimtuką, po 80 km į dieną ir viskas, tai čia toli nenulėksi. Aišku, galima ten laikyti į dieną po 105 km, bet aš kai dabar prisėdinėjau balnelį, man dar užpakalis jaučiasi, plus 105 jau nebūtų komfortas, kitas dalykas tamsa. Tai irgi daugiau nei pusę laiko, tikrai daugiau negu pusę laiko tamsoj važiuotum, nes reik vlogą sumontuoti ir panašiai, tai, nu, ne variantas. 105 vasarą, ok, galima. Bet dabar toksai laikas, kai sunku ir kažką nufilmuoti, tai tokie paprastesni vlogai, bet vis kažkas. Tai rytojus planas, manau, svėdasai, bandysiu pasiekti, nėra labai toli, apie 80 km nuo čia. Ir čia naišaliai yra Šimonių girios biosferos poligonas, tai ten tokių yra fainų ežeriukų, kūdrelių, tai kažkur įsikursiu. Negaliu aš čia labai įsijausti. Norėtųsi kažkur toliau nulėkti, bet jeigu grįžtant penktadienį į Kauną, tai čia pro ten, kažkur pro Panevėžį, Krekenavą ir atgal į Kauną bus, nes ką rytoj trečiadienis, ketvirtadienis, penktadienis, nu jo, tai 3 dienos iki 300 km, tai jo, toksai kol kas planas, einu persikelsiu medžiagą. Jau šiandien turbūt nemontuosiu, rytoj susimontuosiu medžiagą. Ir ačiū, kad žiūrėjot. Čiau.